Nu, papasakok, ką šiandien Labas. Darai prie BMW. Mišinu pradžių kartą. Taip, antras dublis. Antras dublis. Tai žodžiu, ne tik šiandien, čia kelias pastarąsias dienas teko linksminti su priekiniais stabdžiais. Kaip matot, jie šiek tiek pasikeitė. Tai prieš tai čia buvo 4 sumokliukų BMW stabdžiai. Čia yra stabdžių diskas BMW. Matot, neventiliuojamas. Dabar yra tokie. Hondos. Realiai grubiai dvigubai storesnė kaunas ir dar ventiliuojama. Jo. Įdys, aišku, didesnis. O suportai atrodė šitaip. Mūsų metalo laužo kampelis. Jo, tai čia yra suportas. 4 stumukliukų, iš jo vienas veikia. Tai stabdymo efektyvumas buvo gan prastas. Jeigu kam reikia, dovanoju. Jeigu ne, tai greit iškeliausiu į metalo laužą. Tai va, tai dabar čia yra Honda Civic 2001 metų 1.7 dizelio stabdžių suportai, diskai su custom laikikliais. Jeigu kam reikės laikiklių, maloniai prašom kreiptis. Jo, tai dabar panašu, kad šitą mašiną jau gali ir ne tik įsibėgėt, bet ir sustot. Praeitų kartų mažai kas pasikeitė, par to, kad, nu, pavyzdžiui, galiu pademonstruot. Tai vienas dalykas tai yra čia. Kino čia skidelis yra? Čia yra faceliftinės 2000 skidelis. Viskas beveik veikia. Kūro kažkodėl tai pievas rodo, tai tikėtina, kad bako plūdė yra nelabai gera. Ir temperatūra, dar nesudėjau adapterio, kuris yra reikalingas. O daugiau, tai vat pavyzdžiui... Tie, kas nežino, tai gal nematė praeitą video, tai čia yra viskas nuo Hondos. Čia aišku, estetikos dar, kaip matote, šiek tiek trūksta, bet planas buvo padaryti važiuojančią, aš kaip suprantu, o po to jau visa estetika techninė. Jo, po to ardysim, tada yra šitas daiktas, kuris neveikia. Mano pečiukas atsisakė veikti, bet aš manau, kad problema yra ten pliusė. Na, žodžiu, ten tas pliusas gan prastas ir jisai. Bet mes jau galime matyti teikti, kad čia 80% yra Honda. Manau, kad taip. Tarp kitko ratai yra irgi nuo Honda. Stabdžiai nuo Honda, ratai nuo Honda, variklio komplektas visas. Viskas su greičiu dėžė nuo Honda. Ir man regis radiatorius yra nuo Renault, taip? Ar nuo ko palauk? Radiatorius yra Renault Clio. O kodėl neveikia ventiliatorius, tai pamiršau pajungti tiesiog. Tai greičiai veikia viskas. Viskas veikia. Tai va, BMW ir Hondos laidai susidraugavo. Viskas veikia, šviesos veikia. Ant rankinėlių naujų, šiek tiek modernizuotas, tai čia kaip retrofitas, sakykime, taip. Vandiškas retrofitas. Ir aš šiandien atvykęs čia pastebėjau nerealų daiktą. Tai ir aš Bridgestone gamintojo, čia šiaip vandens gertuvė, bet Aurimas kitą vaidmenį jai numatė. Kadangi šitos mašinos variklio skyriuje yra mažai vietos, o langų apiplovimas yra visai geras daiktas, tai nutariau pasidaryti savo tokį langų plovimų bakelį. Jisai bazuosis čia, šitaip. Tai tikėtina, kad bus visai veikiantis. Kitas dalykas tai, kad pastebėjau tokį mažą niuansėlį, kadangi jau dariau apiplovimą, pastebėjau, kad čia yra purkštukai tokie šitoje mašinė. Jie ja, vienas, antras. Ir aš taip galvoju, nu gerai, va, pajungiau viskas, žarnelę pajungiau, viskas bus gerai. Ir tada toksai klausimas gimė, per kur purškė. Jeigu ten, jeigu aš paimu ir užsidarau kapotą. Klausimas, per kur purškė. Tai kapotas ganėtinai sandariai užsidarė.
Jeigu pažvelgsit iš kampo, tai čia turėtų būti grotelės viena ir ten antra. Nu, matote tokias kontūrai šitoje vietoje. Jo, kadangi kapotas iš ciklo audinio, ir aš visai pamiršau, kad čia dar turėjo būti grotelės, tai dabar apiplovimo nėra. Nu, jis purkštų į kapoto dugną. Tai... Metanolio injection gali padaryti. Naudos mažokai. Tai nežinau, dabar matyt bus alternatyva, tai darysim čia skilutės, kur jau prasitrynė gražiai nuo šitų matyt. Darysim čia skilutės ir nu, bus kaip Hondai. Tęsim, dar vieną detalę. Tęsim Hondos detalių instaliaciją. Gerai, iš techninių dalykų, ką dar žadė čia tokio papildomo daryti. Aš matau, oro įsirbimo nėra iš tokių gal, ko trūksta matyti. Jo, oro įsirbimo. Ir, ai, berats turėjai dar diferencialą blokuotą, teisingai. Jo, yra E36 mažasis LSD difas, tai vat reikės dėti į šitą BMW difo korpusą vidurius. Ten tinka, tiesiog kad reikia truputį pamasažuoti su freza. Tiesa, jeigu kas nors turite gražius ratus, kad netrodytų kaip žiguliukas, galit parašyti asmeninę žinutę. Jo, būtų gerai 4-likiniai, norėčiau pasimatuoti, nes dabar čia yra 15, su 15 čia vietos yra apšiai. Tai 14 būtų pats gazas, nes 13 jau neužsideda, bent jau turimos skardos. O tada, kas dar, nu tai amortikus reikės keisti visus. Šiaip turiu jau supirkęs važiuokliai atnaujintų gumų visokių. Tai reikia visą tą sukeisti. Tai aš manau tiek, o žiūrėk, vis čia į kadrą papuola ir X7, ką gero ten nuveikiai. Galim pažiūrėti. Buvo labai užknisantis darbelis. Va čia yra sekvencinės turbinos valiojasi. Kodėl jis valiojasi laukė? Todėl, kad jiems šakės. Žodžiu, čia nais, jeigu pažiūrėsi, pamatysi rūdžiaus. O, truputis vandenuko papuolė. Jo. Analogiškai nutiko ir šitam rotoriui. Ten vėl matosi, jeigu nežinau, išėjus. Pabandyk. Smėta, kad jisai irgi gavo vandens. Ir čia jau nieko gero, tai dėja. Tai realiai iš viso komplekto dėžė tik naudotina, kaip gaunas. Jo, dėžė, bent jau iš dėžės išbėgo labai gražus tepalas. Už tavęs yra žvakės, jos yra ypatingos, kas nematė rotorių. Kas nematė rotorių žvakių, tai jis yra, atrodo šitaip, čia nepaprastus. Stumoklinio variklio žvakės, kaip matot. Bet kaip matot, jos visos paveiktos korozijos. Čia buvo pirmas požymis, kur pastebėjau, kad motor šaden. Kaip ir minėjau, pačioj pradžiai nieko čia baisaus.
dėl to, kad nudegė tik iš viršaus. Gal šitoje vietoje labiau paskrūdo, o visur tik tai aprūko. Dabar paieškose variklio. Bandysim ieškoti. Nežinau, kiek visą tai gali trūkti. Žodžiu, sudėtingas. Alternatyvos svarstamos ar nelabai? Norėčiau sudėti tokį dalyką, kas yra BMW. Bet matyt, reikia išlaikyti autentiškumą, nedaryti nesąmonės. Jau turiu vieną nesąmonę. Tai gal jo leikim prie rotoriaus ir bandysim ieškoti to, kas galėjo būti geras čia. Čia yra mano dar viena nesąmonė. Čia yra Honda S2000, kaip matot, su vairu. Teisingai pusėj, kaip kurie sako. Aš manau, kad jis yra man neteisingai, man nepatogu. Bet jo, pirkau šitą automobilį dėl vienos priežasties, dėl tos, kad lenktyniauti, kadangi turiu šiuo metu amerikinės 2000, kurios kaip ir gaila leisti pilnai lenktynės, tai todėl šitas S2000 likimas bus toks, jei gaus sportinius lankus ir keliaus į trasą. Ten kas nemato, garažėlėje liūdi mano Civikas, nu kaip liūdi, šiaip dabar mažiau jis liūdi. Ne visai liūdi, žiūrėk, ir ratą jie turi. Galim prieiti, parodysiu truputį. Per kamerą atrodo gerokai geriau negu realybėj. Na, rankų darbo reiks pridėti, bet, sakykime, poros mėnesių bėgyje turėtų vaizdelis būti ženkliai geresnis. Man patinka, kaip ratą uždėjai, tikrai įspūdingai. Ta prasme, čia labai gerai. Tiesiai iš žvejybos.